Na, kadangi esu parlamentinės grupės Gruzijos Sakartvelo grupės narys, tai aš noriu kreiptis į Sakartvelo parlamentą. Gilot svat, Sakartvelos parlaments. Rom michet sori gada šveteliba. Jūs priėmė teisingą sprendimą. Ką daro dabartiniai mūsų politikai? Toks kaip Landsbergis. Jis bijo išeiti į mitingus esančius Lietuvoje. Tiesiog dreba. Bijo atsakyti į žmonių klausimus, į tautos pasipiktinimą. Jis to bijo padaryti, net nedrįsta. Bet jis labai aršiai važiuoja į kitas valstybės, įvedinėti demokratijos, kažkokią saulę ar žvaigždę atnešti naują. Ir meluojant, kad jeigu nebus atšauktas šis įstatymas, Sakartvelo neprims Europos Sąjungą. Iš kur tas melas? Iš kur ta menkystė? Tai gal tada pasakykim, jeigu neprims Sakartvelas Stambulo konvencijos, nebus priimtas Europos Sąjunga. Jeigu neprims laisvę narkotikam, nebus priimtas į tą sąjungą. Kiek galima meluoti? Ir dabar tą melą tvirtins mūsų parlamentas. Iš tikrųjų labai gerai, kad ši rezoliucija, vat Lopatos atnešta, labai gerai, kad yra atnešta. Mes pamatysim, kiek mūsų parlamentarų nori kištis į Gruzijos gyvenimą. Teisėtai išrinktos valdžios, teisėtai išrinkto parlamento ir jų sprendimo prieimimo. Jie turi tokią teisę priimti tuos sprendimus. Gerai, pamatysim, kurie išeis, bijos balsuoti, kurie bus drąsus, balsuos susilaikydami arba prieš. Ir tie pastumdėliai, nu kaip tauta sako, amerikonų pastumdėliai balsuos už šią rezoliuciją. Labai gerai, pamatysim. Bet kas juokingiausiai, toks pat įstatymas galioja Amerikoje labai daug metų ir jokių problemų niekam nekyla. Tokį pat įstatymą priėmė Prancūzija nesenai, jokių problemų niekam nekyla, jokių baimių nėra. Tokį įstatymą Vengrija priėmė ir Vengrija siūlo tą įstatymą priimti visom Europos valstybėm, jokių problemų nekyla. Bet jeigu tai daro kartvelai, kurie nori sužinoti, kas finansuoja jų įvairiausias organizacijas ir visokius veikėjus, ir kas finansuoja iš užsienio, netgi tie patys rusai ar rusų kažkokias organizacijas, tai jie neturi teisę žinoti. Nes kažkokiam politikieriui užplaukė, kad jis nori nuspręsti, kaip čia reikia daryti. Tai gal nustokime kištis į suvenirių valstybių reikalus ir nustokime meluoti, kad jeigu neatšaus šio įstatymo, tai Europos Sąjunga jų neprims ar kitur neprims. Nu, nustokime meluoti. Aš suprantu, kad žiniasklaida tyli, visur pasislėpia į krūmus, nepasakys, kad Amerikoje yra, Prancūzija yra, Vengrija yra, kitos šalys jau senai tas įstatymas yra. Niekada to nepasakys. Bet svarbu moralizuoti. Tai įdomu, kiek dar parlamentarų lėksi mitingus, darys maištus, perversmus, maidanus. Aš suprantu, kad senelis labai gerai nuvarė Ukrainą ir Maidanos organizavo pakurstę labai gerai. Tai dabar anūkas nori tokį pat perversmą Kartvelę padaryti. Nu, geros jūsų tikslai ir tradicijos. Varykit tiesiog. Tai, mėly Seimo nariai, būkit drąsūs ir balsuokit prieš arba susilaikyti prieš tokią nesąmonę. Ir nustokim kistis į valstybės reikalus. Kartvelai mus gerbė kaip tautą, kaip jos gelbėjančią, bet gerbė mus praeitoj kadencijoj. Šioj kadencijoj tai tokie kaip pavilionį nori net išvaryti lauką.